Na ką, tebesu Acerio stende, noriu parodyti jums sprendimą, kuris yra Cloud Application sprendimas. Matome panašų prietaisą į tą, kurį mes jau turėjome. Čia yra prietaisas, kuris per Bluetooth į mobilų telefoną perduoda temperatūrą. Yra sprendimas, kuris atitinkamai kraujospūdį galima perduoti, arba svarstyklės. Panašios į mūsų įprastas, tik tai tie, kad turi Bluetooth ir gali būti sukonfigūruotos. Čia mes matome visą eilę prietaisų, kuriuose net yra iš ligoninės atvaizduojamas įvairių vaizdų. Šiuo atveju yra echoskopo vaizdelis. Ši čia yra sprendimas, kuris šitos visus duomenis kaupia ne tik tai klaudė, bet šitą konkretį dėžutę gali turėti arba 6 arba 12 terabaitų atminties. Kitaip tariant, čia yra išorinis NASA diskas. Tokiu būdu vat, šitokie sprendimai gali būti naudojami medicinoje. Vat Acerio stendas Barcelonoje, World Mobile kongrese.